perdavimas buvo Šonas Kingas, 8 nusiimti kamuoliai per kiekvieną mačą vidutiniškai, o pagal perdavimus pirmavo kitas Šonas Maki, 1,88 m ūgio žaidėjas, atlikdamas beveik po 5,5 rezultatyvaus perdavimo per kiekvieną mačą. Khalidas Elaminas pradeda savo komandos ataką. Artūras Jomantas ieško Bielicos, Bielica uždengtas, už tai laisvas Khalidas Elaminas meta iš toli ir pataiko. Vilniaus komandos žaidėjas, taiklus jo tritaškis, pradedantis Vilniaus komandai sėkmingai pirmąjį kėlinį ir išvedantis į priekį aikštės šeimininkų ekipą. Varžovo atsakymas taip pat taiklus, 34 numeris. Minsko komandoje pasižymė dabar Melvinas Sandersas, 29 metų krepšininkas, gerokai pakeliavęs per savo karjerą, beje, biografijoje turintis ir įrašą su 3 raidėm NBA. Vieną sezoną jis buvo San Antonijos Spurs komandos narys, tačiau didžioji jo karjeros dalis vis tik buvo praleista žaidžiant įvairiose Europos klubuose. Apsigina varžovai, rezultatas lygus ir Aleksandras Kudriavcevas. 30-metis gynėjas dabar pradeda dar vieną ataką, o užbaigia ją dar vienu tritaškiu. Jau antrojų iš eilės Melvinas Sandersas, tuo labai aiškiai parodydamas, kad Vilniaus komandos gynybai šiandien nebus lengva. Dar vienas to įrodymas, štai šį greito kontrataka ir sėkmingai pradėjo, vėliau labai greitai atiduoda iniciatyvą varžovams Vilniaus klubo žaidėjai. 3 iš eilės rezultatyvios Minsko krepšininkų atakos ir jau 8-3 varžovų naudai. 100% taiklumas kol kas Baltarusijos čempionų atakose. 2 taiklus tritaškiai ir vienas dvitaškis po to, kai perėmė kamuolį, surengė greitą kontrpuolimą Minsko komandos žaidėjai. Ir iškart keitimas, Aleksandras Trifunovičius sodinant atsarginių žaidėjų suolelio Artūrą Jomantą, dar galbūt ir paaiškindamas jam legionierius iš Australijos. Na, greitas pirmasis keitimas ir greitos permainos starto penkete rodo, jog neįvykdė tų pirmųjų minučių užduočių aikštės šeimininkai ir matydamas, jog ir Trifunovičius prašo minutės pertraukėlės, nes Minsko klubas priekyje jau 10-3. Senat viltiškai nusiteikę, nepaisant to pirmojo taiklaus tritaškio, pradėjo rungtynės Lietuvos Ryto krepšininkai 3-10, kol kas visiškai chaotiška gynyba, leidžianti varžovams lengvai rinkti taškus, o puldami kol kas pasižymėjo tik tai keliomis klaidomis Lietuvos Ryto komandos žaidėjai. Khalidas Elaminas gauna kamuolį atgal, jo metimas netaiklus ir nuo Deniso Koršuko rankų kamuolys palieka aikštę. Jonas Valančiūnas prisidėjo prie to, kad komanda laimėtų dvikovą po varžovų krepšiu ir susikurtų savo antrąjį šansą šiek tiek sumažinti skirtumą. Khalidas Elaminas, Milko Bielica ir Stup. Steponas Babrauskas. Bielica. Ir antrojų bandymų pasiekia tikslą Milko Bielicos metimas. Antroji rezultatyvi Vilniaus komandos ataka ir čia pat. Dabar jau taip bus įskaityti 2 taškai, kadangi kamuoliui šokinėjant ant lanko vienas iš Vilniaus krepšininkų lietė tinklelį. Sujudino apskritai visą krepšio konstrukciją. Dabar klysta lygioje vietoje Babrauskas ir Niulį. Negu buvo iki tol. Na, toks įspūdis, kad nusiteikę buvo labai jau lengvom rungtynėm Lietuvos Ryto komandos žaidėjai. Kągi, pirmosios 3 minutės parodė, jog reikės įdėti gerokai daugiau pastangų siekiant pergalės šiandien, kadangi varžovai ir toliau labai pavojingai atakuoja Vilniaus komandos krepšį. Dabar jiems nepavyksta pataikyti, tačiau taip pat nepavyksta ir Khalidui Elaminui, tačiau Lietuvos Ryto komandoje yra tas žaidėjas, kurio nusiteikimu
netenka bejoti, tai jaunasis Jonas Valančiūnas dabar atkovojęs kamuolį ir įkalęs efektingai į Minsko komandos krepšį. 5 taškų skirtumas, 7-12. Priekyje Minsko komanda. Jonas Valančiūnas, dabar pavyksta apsiginti jam nuo Šono Kingo metimo ir neleisti varžovams padidinti persvaros. Bredas Niuli kartu su Steponu Bobrausku persivaro kamuolį į varžovo aikštės pusę. 4 minutės sužaista pirmajame šių rungtynių kėlinyje. Khalidas Selaminas. Perdavimas Valančiūnui, tačiau netikslus ir varžovams pavyksta apsiginti. Dabar jau jie Vilniaus komandos baudos aikštelėje. Mestas kamuolys ties tritaškio liniją ir praleidęs po krepšiu savo varžovą. Dar stabdo į pražangą, tačiau nieko tai nekeičia. Steponas Bobrauskas. Pražanga jam, 2 taškai Minsko komandai ir dar vienas baudos metimas. Aleksandras Kudriavcevas, 30-metis komandos įžaidėjas, tos prie baudų metimo linijos, kol kas labai sėkmingai vadovauja savo ekipos žaidimui. Šis 1,90 cm ūgio gynėjas ir ne kartą ne tik asistavo komandos draugams, tačiau ir laimėjo kelias dvikovas 1-1 ir būtent jis yra rezultatyviausias krepšininkas kol kas Minsko komandoje. 7 taškai. Josas. Dar viena klaida. Pagal prarastus kamuolius Vilniaus komanda lenkia priešininkus 3-1. Na dabar galimybė pelnyti galbūt lengvus taškus. Ta ir padaro Khalidas Selaminas į varžovų krepšį. Ir mažina skirtumą iki 6. 15-9. Minsko komanda nenusiteikusi prarasti iniciatyvos ir išbarstyti staigiai rungtynių pradžioje įgyto pranašumo. Jis jau nebesutinka. 17-9. Bielica. Palei galinę liniją. 2 klaidinantys judesiai ir puikus perdavimas Jonui Valančiūnui, kuris kol kas yra pavojingiausias ir naudingiausias krepšininkas Vilniaus komandoje, kalbant tiek apie pelnomus taškus, tiek apie atkovotus kamuolius. 100% taiklumas, 2 iš 2, abu dėjimai ir 2 laimėtos dvikovos. Perima kamuolį Eleminas. 3-1, dabar jau 3-2. Bobrauskas. Taškų pelnyti nepavyksta, o būtent tokia gali įeiti į aikštelę. Trūksta ugnelės, trūksta galbūt ir tokio emocijų šiokių tokių šiandien kol kas Vilniaus komandoje. Ir manau, kad visą tai ir aišku, matyti aukštesnę žaidimo kokybę turėtų įnešti aikštėje pasirodęs Šarūnas Jasikevičius, kurio tėvą Liną Jasikevičių dabar matėte savo ekranuose. Na, paprastai varžybose apsilankydavo ir Šarūno mama, tačiau šiandien sulaukė papildymo Šarūnas, kadangi atvyko pagaliau jo draugė Ana kartu su 2 mėnesių dukrele. Ir, kaip sakė Linas Jasikevičius, Rita Jasikevičienė šį kartą liko 6 taškų skirtumas, liko žaisti mažiau nei 4 minutės čia Siemens arenoje. Kol kas joje nematėme šiandien Šarūno Jasikevičiaus, išskyrus apšilimą, komandinį apšilimą. O dabar su kamuoliu Khalidas Selaminas. Jo metimas iš 2 taškų zonos taiklus, po Jono Valančiūno užtvaros. 2 taškais mažina skirtumą iki 4. Dabar jau Khalidas Selaminas, 15-19. Puolimas po truputį lyg ir tvarkosi ir atsiranda Vilniaus komandoje, tačiau problemų yra stabdant varžovų atakas. Štai vėl laisvas gauna kamuolį ir dabar tik tai Vilniaus komandos laimiai nepataiko. Mesdamas iš labai dėkingos situacijos Aleksejus Laškevičius. Milko Bielica, jo metimas blokuojamas ir daro tai 2-metrinis Šonas Kingas. O dar vieną tritaškį pataikęs Melvinas Sandersas vėl grąžina savo komandai 7 taškų persvarą. Tai yra jau 9-asis Melvino Sanderso taškas ir šiandien jis kol kas mirtinai pavojingas atakuodamas iš toli. 3 iš 3, 100% taiklumas. Ir kol kas beviltiškos visos Vilniaus komandos gynybos pastangos.
Kalidas Seleminas vėl imasi iniciatyvos. Na, šiose rungtynėse bent jau kol kas jis tai daro sėkmingai, pelnydamas dar 2 taškus iš viso 7 jau įmetė Kalidas Seleminas. Jis rezultatyviausias žaidėjas Vilniaus komandoje. Perima kamuolį Bredas Niuli. Ir netrukus aikštėje pamatysime Šarūną Jasikevičių, bei vėl į ją sugrįž matyt apmastęs tas pirmasias pusantros minutės Artūras Jomantas. Ir dar vienas gražus perdavimas. Na, ką gali padaryti Jonas Valančiūnas, kai yra žmogus galintis perduoti kamuolį jam po krepšiu tada, kai reikia ir ten, kur reikia. Dar kartą galime įsitikinti. Kalidas Seleminas, jo perdavimas Jonui Valančiūnui. Trečiasis jaunojo Vilniaus komandos talento. Jonas Babrauskas taip pat galės pailsėti. Ne, Jonas Valančiūnas lieka aikštėje. Kaip ir Milko Bielica nesutarė dabar, nesusiskaičiavo patys savų žmonių Vilniaus komandos aukštaūgiai. Abu jie reikalingi dabar, kadangi priešingų atveju būtų tekę 4 žaisti prieš 5 priešininkus. Apsigina Jonas Valančiūnas. Bielica laukia bėgančio Jasikevičiaus, iš karto kiša kamuolį po krepšiu. Valančiūnas atmeta kamuolį Bielicai. Bielica iš toli, metimas netaiklus ir kamuolys dabar jau atitenka Minsko komandai 22-19. Tebe pirmaujančiai šiose rungtynėse, kuriuose iki pirmojo kėlinio pabaigos dar pusantros minutės. Taigi laiko pasivyti priešininkus Vilniaus komanda dar turi. Bando žaisti Minsko krepšininkai. Šonas Maki. Ir Kudrevcevas iš toli. Metimas netaiklus, tačiau pralaimėta kova dėl atšokusio kamuolio. Dar vienas papildomas šansas, kurį išnaudoja Melvinas Sandersas. Ir čia pat Vilniaus komandos klaida. Prasidėjus paskutiniai minutiai, varžovai išsaugo 5 taškų pranašumą. Kova dėl atšokusių kamuolių Vilniaus komanda šiandien taip pat pralaimi 6-8 ir tai yra dar vienas argumentas, kalbant apie tai, jog galbūt iš tiesų nenusiteikę rimtai kovai buvo prieš šias rungtynės Vilniaus ekipos krepšininkai. Na, nieko kitu tų tokių pralaimėtų dvikovų tiek po savo, tiek po varžovų krepšių. Komandai, kuri iš esmės neturi realiai labai aukštų ir galingų priekinės linijos žaidėjų, paaiškinti matyt ir negalima. 35 sekundės iki kėlinio pabaigos. Šarūnas Jasikevičius, perdavimas Valančiūnui, tačiau šį kartą suspėja dvigubinti gynybą prieš Valančiūną Minsko krepšininkai ir kamuolys Vilniaus komandos vidurio puolėjo nepasiekia. Artūras Jomantas puikiai žaidžia gindamasis. Greita kontrataka. Jonas Valančiūnas, perdavimas Bielicai, šis kelia į viršų Šoną Kingą, pastarasis leisdamas pažeidžia taisyklės ir siunčia Milko Bielicą prie baudų metimo linijos. Likus 14,5 sekundžių iki kėlinio pabaigos. Štai ši pražanga. Ir Milko Bielica kol kas 4 taškus pelnęs Vilniaus komandos aukštaūgis prie baudų metimo linijos. Pirmasis netaiklus baudos metimas šiandien. Antrasis metimas tikslesnis, 20-24 ir varžovai dar turi užtektinai laiko šiai atakai. Valančiūnas sėdasi šiek tiek atsipūsti. Vietoje aikštėje 15 numeris Simas Buterlevičius. Bandys stabdyti kartu su komandos draugais. Matyti jau paskutinę Baltarusijos čempionų ataką. Milko Bielica prasižengia. Pražanga iš anksto suplanuota, matyti, jeigu taip galima sakyti, kadangi tai tik tai 4. komandinė, o varžovams dabar jau lieka tik tai 3 sekundės. Šiame kėlinyje. Aišku, ir per jas dar reikia apsiginti. Spėja tai padaryti
Vilniaus komandos krepšininkai. Taigi pirmojo kėlinio finalinė sirena fiksuoja 4 taškų